žirā galvas. Tu tik to neši. Tai čia jo, tik tai gaila, žinai, kad jie dar neįsivaizduoja, ką reiškia turbūt no market. Pradėjo žaidimas ir bus exit, surrender. Arba, žinai, pradės leisti rezus, paskui pažiūrės, kad maisto nėra. Visi darbininkai maistą stovi visą. Aš statau šokoladą, kad po minutės pradės keiktis vienas bent. Nu, matau medžių iš karto. Tu bairis, jeigu būtų pro ir neštų. Nerealu. Skaityk, jeigu mano gauna Alžyrą. Ir ukra dabar viskai išsivysti, kad būtų bragai. Tu žinai, kad vis tiek kalbi ir pats netiki. Ar palauk, vienas lenkas yra? Nežinau, ukrainietis vienas yra, o kitas random ėmė. Turi antrą centrą? Ne, o tu? Nu, nedaug trūksta. Turiu trečią. Truputį Magic, žinai, pajungi ir jį. Man akmens daug trūksta. Man irgi medžio turiu beveik. Ai, čia su patu, rimt. Medžio turiu, trūksta akmens. Aš medžių beveik turiu pastatyti centrai pigės. Stipriai. Faktas. Va, medį turiu, jau einu pjautų, su kitais akmenėjimus. Šiaip su Alžyru užnesu žaistų, štai kad pasiūlęs populiaciją labai sunkiai kyla. Didžiausias minusas. Nu jo, ir nežinau, kaip čia geriausiai daryt. Dėl to, ar apsimoko pasistatyt kažkiek, ar ne, piemenų. Nežinau, aš šiaip, žinai, ką pagalvojau. Ta apsimoko pradžiai vietininkus irgi pasikė bent kokį pulkiuką, nes kai tu leisi iš nūrais, tai kažkas turi valdyt reikia. Jau čia iš karto apsimoko imti maistą apgrįdą, aš čia bandžiau prasisuk, kad kuo daugiau apie minutą turėt, žinai, bet neišeina. Maisto, tai taip apsimoko. Taugi vis tiek ir greitė kainuoja ir kirgi reikia imti. O kiek tu dabar apie minutą turi? Aš negaminau nei vieną. Bet kiek turi? Ai. Stuck. 18, ne? 18. Taip, o tu? Kas tai jau turi? 25 jau biškiai. Nu, aš antrą centrą turiu. O čia kur kasyklos, ne? Nes pačio pradžio tų darbininkų steigių didelis. Jo, jo. O, kartas yra.
Šiaip ant lenkų kirvis irgi labai praverčia. Tai jo. Nes arklidės reikia imti ir tuos light cavalry. Lemba iki būtų galo turbūt neturėsiu net antrų kareivinių. Rusas, po manim Ukraina. Kasyklos tikrai kur. Daug turi kasyklų? Auksų 4. Rimtai? Jo. Ai, vamos. Dar vienas turėsiu. Tau gerai. Spėk, kiek aš turiu. 6. 2. Oho.
Net oficerių nestatau, kad greičiau greidus paėm kasyk. Tik tai ironų turi kietą. Čia kiaurai praeis, nieko jis neturi. Jo. Antra, kas jį gal pasukti, paimsi oficerį, turbūt ten kiaurai perėti. Kas nutiko čia? Viskas vienas. Greitai. Taip jau sakiau, kad... Dabu va, einu su 200 pulkių, kai jau čia yra nakiaurai perės. Nu. Tikėkime. Ai, bandė padėti dar. Aha. Jeigu čia viską, ką jis turi, tai tada nežinau, ką net atsitikyti. Šiaip, žinai, ką aš pagalvojau? Jeigu žaidi 20 putų, tai kartais iš daugiau armos netgi turiu, negu žaidžiant su marketu. Ne, be marketo. Ta prasme, be marketo daugiau armijos turi negu su marketo, ne? Jo, tai galbūt greitai būna, žinai, prastesnė. Nu, nu. Nes pirmas 10 minučių tu tiesiog imi greidus, o ten iš karto darai, kad armija eitų. Jo, jo. Tai čia iš kurios pusės pažiūrėsi, žinai, gerumas tų greidų. O, nors turi kažką. Biškiai. Iš karto ant grūduoju, nu. Turiu arklių greit. O aš ne. Aš arkliučiu, ne. Nu, lemba spėjai ateiti į festivalį dar. Čia aišku spėsiu dar, žiūrėk, pasidaliu, kiek šaulių yra. Tik aš šaudyti neturiu kvalo. Statų kasykloje. Nu, nelabai spėjai. Kad jis feilino pats.